Klausyk, aš šiąnakt sapnavau, kad prabudo sąžinė. Ne, ne, stas, iš. Gerai, viskas, išlaikom gerą nuotaiką, ne? Gerą vaną! Nu, palauk, susikaukim. Gerai, pakelkim visi dešinę ranką. Prisiekiu ir toliau būti geriausia, kas yra nutikę Lietuvai ever. Prisiekiu! Auč! Kas dar? Nu, nusilaužiau nagą šito fako piršto. Oi, referatas, tai dabar pažymėkit, kad dėl to fako piršto atsakingas ir kad visą atsakomybę prisimtų tas institutas. Ir kad jie už tai atsakingi, ir kad jie turėjo bėdų arba išlaidų? Pleistrą pirkau. Va, viskas. Visas išlaidas tegul kompensuoja ir tegul įneša į kasą. Parodikit pirštą. Čia bus iš akies kokių 10 tūkstančių eurų. Tegul kompensuoja 10 tūkstančių eurų. Pažymėta? Pažymėta. Gerai. Eikim dabar prie rimtų dalykų. Taip, prie rimtų dalykų. Turime iš tikrųjų labai daug darbo, susikaupkime, kolegos. Uždrausti tikrai yra ką. Dabar, dėl tų eitynių, taip vadinamų, Kaune Laisvės alėjoje. Kada buvo pasityčiota iš mūsų šviesiausių veidų ir šviežiausių balsų. Maža to, kad mes turime juos uždrausti, bet aš dar siūlau čia ir pritaikyti baudžiamąją atsakomybę už tokias baises patyčias. Aišku, čia gal ir sudėtinga būtų pritaikyti, nes mes nežinom, kas po tais maišais ten slėpėsi. Todėl aš siūlau visus atsakingus Lietuvos piliečius, kas ką matė, ar žino skūsti ir pranešti, kad mes galėtumėm nubausti tuos žmonės už tokias baises patyčias. Taip, skūsti, tai dabar siūlau balsuoti prieš tuos happeningus, prieš tas patyčias, balsuojam. Uždrausta galutinai. Gerai, o dabar kas ten dėl tų kempinių? Aha, neatsakingi gydytojai pasirodo, kad leisdavo į kempinės arba ten pro šalį. Nu, bet čia aš nežinočiau, pirmininkė, kaip reaguoti. Buvęs prezidentė. Atsiprašau labai, buvęs prezidentė. Kaip reaguoti, todėl kad mums lyg ir tas pats, ar ne? Svarbiausia, kad buteliukas sunaudotas, skaičiai kyla. Ar ne? Bet aš siūlau, bent jau dėl akių. Uždrausti, nubausti, kažkaip sureaguoti atsakingai. Gerai, tai aš siūlau taip paleisti antį, kad mes jau čia labai labai griežtai žiūrėsime tai labai atsakingai. Bet dėl viso pikto aš siūlau tas kempinės, išvis kempinės ir mažus pliušinius tos minkštus žaisliukus kūno spalvos. Iki 30 cm išimti iš apyvartos ir apskritai kempinės ir žaisliukus uždrausti. Balsuojam. Uždrausta griežtai. Uždrausta galutinai. Taip, tada galiu tęsti. Taip. Labai labai norėčiau pasidžiaugti, atsirado nuostabios iniciatyvos iš gražių, protingų moterų, labai tikrai šaunios iniciatyvos, kad tų neatsakingų žmonių iš viso neįleisti į ligoninės. Nei kiek neįleisti į ligoninės, todėl kad lovos priklauso mums, daktarai priklauso mums, lovų nepadaugės, todėl kad mes ligoninės uždarinėjom ir uždarinėsim, o tie neatsakingi žmonės tegul gydosi namuose ant raskladuškių, tegul geria visokius pelinus ir čiobrelius. Kriminalizuoti čiobrelius! Nu ša, nu rimtai čia rimtus dalykus darom. Nu tai kodėl mano iniciatyvos niekada nepradėsti? Taip, tada. Pasigirdo labai neatsakingos kalbos apie mokesčius. Ta prasme, mes tada nebemokėsim mokesčio. Čia neatsakingi. Ne? Taip, mes visą gyvenimą mokėjom mokesčius, tai dabar čia mums kažkas jau ir priklauso. Snarglys jums priklauso visiems. Mes taip pakelsim tos mokesčius, kad didžiausiasis, ką jūs galvojate, mums baldai nekainuoja, mums kelionės nekainuoja, mums pusryčiai nekainuoja, mums drabužiai nekainuoja, kosmodromas mums kainuoja. Gerai. Noriu ružavų skafandrą! Nu šatų, apsiramink. Gerai, kas ten, dėl mokesčių tiem neatsakingiam išsiaiškinom dabar. Taip, jūs sakėte, kad kažką cituosite. Ai, taip, vat irgi, šiandien labai, labai praktiškai nemiegojau, varčiausi. Žiūrėkit, pacituosiu, gerai, kad priminė, pacituosiu iš atminties. Atsirado paukštelis kažkoks, tai kuris cituoja, bet yra ir daugiau tokių. Mes ne
skiepais nepasitikim. Mes ne medicina nepasitikim. Mes ne mokslu, mes ne daktarais nepasitikim. Mes jumis nepasitikim. Suprask, mumis, su varžymų komitetu jie nepasitikė. Jie sako, mes nepasitikime tuo, kokius jūs sandėrius sudarot. Mes nepasitikime tuo, kaip jūs rūpinatės ir iš vis ar rūpinatės valstybės gerovę. Ar iš vis jums rūpi mūsų sveikata. Mes nepasitikime nei jūsų išmintim, nei jūsų protų, nei jūsų talentų, nei jūsų kompetenciją. Mes jumis iš vis nepasitikim, jūs esat Lietuvos gėda. Čia apie mus. Žinot ką? Vat tokį ir vat tokius panašiai mąstančius aš siūlau uždraust negyvai. Balsuojam. Uždrausta negyvai. Uždrausta negyvai. Taip. Mano pasiūlymas. Reikia liepti ir priversti juos pasitikėti mumis, tikėti mūsų protų, grožių ir talentų. Ir iki 24 metų uždrausti netgi taip mąstyt. Ir iš viso aš duodu kirsti, kad mes čia ne tik atsėdėsim ir po 24 metų, ir antrą kadenciją, ir trečią kadenciją, iki pačios paskutinės akimirkos. Taip netgi mūsų Briuselio burokasgi pasakė, kad jis nemato priežasčių, kodėl SK negalėtų būti ir antrą kadenciją ir toliau. O jeigu jau Briuselio burokas nemato, tai... jis iš vis nieko nemato. Gerai, iki 24, iki 24. Kas pasakė? Vat pamatysit, mes padarysim, vat labai yra gera patarlė. Ar ten posakis. Ateina genijai ir išeina. Atėjo Leninas. Visiems laikams. Ir išėjo. O kas geriausia Lietuvai? Tai, kas geriausia Lietuvai, atėjo. Ir čia tas labai geras senovinis lietuviškas žodis koronė. Forever. Netimsi.